pažinimai. Sveiki. Man labai smagu, kad klausotės laidos pažinimai. Prie mikrofono aš, Viktorija Urbonaitė. Ir šį kart į LRT radijo studiją pasikviečiau aktorių ir teatro P įkūrėją Balį Ivanauską. Labas, Balį. Labas, Viktorija. Aš tavęs norėčiau paklausti tokio klastingo klausimo, ar niekada nenorėjai būti kokiu nors influenceriu, gydytoju ar teisininku, nes aktorius ir teatro įkūrėjas šiandien skamba labai, na, nedaug pinigų tenai. Nežinau, ar norėjau gydytojų, tikrai nenorėjau, teisininkų irgi, influencerių, kai dar mokiausi mokykloje nebuvo tokios ir profesijos matyti dar, o aktorium tai nuo 8 klasės jau svajojau būti. Tai kas tau atsitiko? Tu buvai, na, labai jaunas žmogus, taip labai labai jaunas žmogus, kad tu staiga pasirenki tokią profesiją, iš kurios, na, populiariai kalbant, tikrai nepasistatysi pilių. Nu taip, tikrai, bet aš apie tai negalvojau, aštuntokas būdamas, aš tiesiog pradėjau lankyti teatro būrelį, MTA, taip vadinosi, mažoji teatro akademija, ir ten dėstė muzikos teatro akademijos dėstytojai, taip pat ir tiem vaikam, ir aš ten papuoliau ir gavau tokį, nu kaip aš sakau, stebuklingą biletą, su kurio galėjau eiti nemokamai į visus Vilniaus teatrus. Ir aš iki tol nebuvęs teatre, pradėjau lankytis teatras ir man pradėjo labai patikti. Ten akis atsiverė, aš kiekvieną savaitgalį tik neturiu ką veikti, šiunk į teatrą ir sėdžiu. Ir po vieną kartą, antrą spektaklius ten žiūrėjau visą repertuarą, žinojau, Vilniaus. Tai kažkaip tada ir supratau, kad jeigu man patinka taip tas teatras eiti, ir aš jau ten per kelis mėnesius žiūrėjau virš 20 spektaklių ir nežadu sustoti, tai kažkaip galvojau, gal man patiks ir vaidinti. Ir tada nusprendžiau stoti į Akademiją muzikos ir teatro. Bet ar nebuvo tavo aplinkoje žmonių, kurie sakytų, na, Baly, reikia būti racionaliu, praktišku, galvot apie ateitį? Niekas nebandė perkalbinėt? Kažkaip nelabai. Tėvai gal nebuvo tokie entuziastai, kad taip stok, bet gerbė mano pasirinkimą ir palaikė. Tai kažkaip nesusidūriau su ta priešpriešą. Bet tu buvai 8 klasėj, na, kada žmonės domisi visokiais kompiuteriniais žaidimais, šiaip dūkimu lauke su draugais, o tu vaikštai į teatrą. Kas su tavim nutiko? Kaip čia taip pasisuko? Ir koks ten virusas sklido tam teatre, kad užkabino? Kažkokius kabliukus ten paliko pakeliui? Aš atsimenu kaip save tą paauglį, tai aš neturėjau tokios kaip kompanijos. Iki 8 klasės, tai mes ten žaisdavom kieme su draugais, ten gyvenam Pavilny, miškai, Pavilnių regioninis parkas, tai ten visokie šaudimai, gaudimai, slėpynės, krepšinis, va ten. Ir paskui paaugus, jau 8 klasėje kažkaip visi skirtingas pusės, ir aš kažkaip taip ir mokykloje neturėjau tokių draugų kompanijos, su kuria galėčiau laisvalaikį leisti ir kitur, ir kažkaip tas teatras ir patraukė. Tiesiog buvo labai geras toks laiko praleidimo būdas. Ar tu buvai vienišius? Taip, aš ganėtinai taip vienišius. O tu esi labiau ekstravertiškas ar introvertiškas žmogus? Introvertiškas. O tada teatras irgi tokia introvertų meka? Nebūtinai, žinokit, ten visokio plauko žmonių ir tokių ir tokių ir į viešumą einančių ir į savęs įsigilinančių, tai žinokit, aš negaliu apibendrinti, nes čia kiek aktorių pasisodintume, čia visi skirtingi. Balį, kaip gyvenimas klostėsi, na, 8 klasė, bet kažkada atėjo ta 12 klasė, reikėjo stoti į universitetą, rinktis profesiją, tas aktorinis, ar jis lengvai atėjo į gyvenimą? Na, tiesą sakant, tam būrelyje labai viskas gerai sekės ir aš taip kaip ant sparnų ir atėjau į tuos stojamuosius. Ir tada toks buvo ganėtinai šokas, kai aš iš paskutinio turo, tada tais laikais buvo dar 4 turai į aktorinį stojant, ir iškritau. Ten stoja 300 žmonių, ten kartais 200, na, kaip kada. Bet ten likę 20 buvo ir tiesiog aš čiuk ir atkritau. 4 gal atkritom, neatsimenu tiksliai, ir tada buvo tikrai labai skaudu, atrodo, kad visos mano viltys, tos 4 metus puoselėtas ir sudužo per vieną ten savaitę. Kiek reikėjo bandymų, kad ta svajonė studijuot teatro vaidybą aktorinį, kad jinai įsipildytų? Aš įstojau iš 4 karto.
Ką tai reiškia? Ar tai reiškia, kad kiek čia 3 metai, ar ne? Taip. 3 bandymų metai. Ką jie davė? Davė tokio užsispyrimo, suvokimo, kad jeigu turi svajonę, tikrai tiki ją ir tiesiog pasieks ją. Tik reikia labai daug darbo ir tokio nepasidavimo. O niekada nebuvo abejonės, kad ai, tai gal čia ženklas, čia ne man, ir nuleist rankas, uždaryt duris ir palikt svajonę svajonės vietoje? Buvo, aišku, buvo, nes aš neįstojęs pirmą kartą, dirbau statybose, liejau pamatus ir taip nuleidęs galvą, sakykime taip, paskui ir su tėčiu dirbau ir vynogyne Prancūzijoje, toks trumpalaikis darbas buvo. Tikrai buvo nusivylimo ir ypač po pirmo kartu tai dar ne, bet kai antrą kartą neįstoji, trečią kartą neįstoji, tai tikrai galvoji, kad ne tau ir aplinkiniai pradės sakyti ir tėvai sako, gal jau tu nebandyk, nes jau studijavau ir teatro pedagogiką tame tarpe per tuos 3 metus. Tai kažkaip galvoju, kad tas kelias tikrai ne man, nes visi ženklai tarsi rodo, kad ne man ir staiga iš 4 karto pasiseka ir aš patenku į muzikos teatro akademiją. Tas aktoriaus duona, kelias, na, jisai kažką duoda ir asmeniškai. Ar tai yra tik tai davimas kitiems? Nes scena tai yra, na, tenka transformuotis, persikūnyt. Bet ką duoda pačiam? Man, tiesą sakant, duoda tokį labai pasitenkinimą, gal taip pavadinčiau, tokį kažkokį savianalizę, nes kiekvienas vaidmuo kažkaip mane bent jau praturtina. Kažkokį aš atrandu savo dalykų, kuriuos gal ne visada mėgstu ir kažkaip toj scenoj sprendžiu, turiu perlipti per savo kažkokias baimes ir daug visokių atradimų. Ir tie vaidmenys visi ateina netikėtai, nes gal čia vieną papasakot, kad darėm su Pojūčių teatru spektaklį apie Čiurlionį, Čiurlionio muziejų čia Kaune darėm. Ir kai paskambino režisierė ir pakvietė į šitą darbą, tai aš supratau, kad aš visą laiką tais metais išlipinėdavau Čiurlionio stoteliai, tiesiog reidamas namo ir galvoju, va, aš išlipus Čiurlionio ir kažkaip užsikodavo manį ir tiesiog čiuk skambutis, o kviečiu tave Čiurlionio muziejai padirbė. Kaip atsirado teatras P? Tai atsirado, kai aš pirmą kartą neįstojau į aktorinį, aš tada niekur nestudijavau ir man vis tiek norėjęs kažką daryti ir aš bandžiau ten kviesti žmonės, sakau, improvizuokime. Tada mes improvizuojam savaitę ir nieko nesigauna, išsiskirstam. Tada sakau, reikia kažkokias pasakas, prikalbinu kažkokį pažįstamą, kuris ten ateina su manim pasakas, repetuoja, nieko nesupranta, vėl išsiskirstam. Ir tada aš parašiau vienam tokiam bendram pažįstamui, savo dabartiniam kolegai Artūrui Dubakai. Ir mes buvom tik tai bendrų daugų turėjom ir sakau, ateik, darysim poeziją. Ir jis toks visai taip naiviai atėjo su manim repetuoti. Ir mes repetavom Fliuksus ministerijoje, dar buvo Vilniuje tais laikais. Ir nu, tiesiog kartą per savaitę susitikdom paskaityti poezijos. Kas gausis, mes nieko nežinojom, ten truputį pabrazinam gitarą, padainuojam ir viskas. Ir nusprendėm, kad padarysim vieną pasirodymą po 2 mėnesių ir mes taip pačioj Fliuksus ministerijoje sukvietėm žmonės, jo atėjo gal 5 ar 6 ir parodėm tą savo vakarą ir tai buvo, nu, pats nesėkmingiausias rodymas, nes iki dabar dar kolegos kai kurie atsimena ir sako, nu, aš žinau, tai jūsų teatrą tikrai neįsim, nes jau matėm tą pasirodymą Fliuksus ministerijoje, nu, skaitot poeziją, ten kažką, bet nieko gero. Tai va, tai iš to va, nieko gero ir žingsnis po žingsnio, nenuleidom galvą, kūrėm toliau ir kažkaip jau tada įstojau ir aktorinį ir toliau rodėm, bet kažkaip tas nebuvo labai sėkminga, nes ateidavo tik tai, nu, 8 žmonės pažįstami. Nu, mes neturėjom jokių vadybininkų, nieko. Ir esminis lūžis įvyko vieną dieną, kai mes jau su kolega buvom nusprendę, kad metam tą savo teatrą, jis studijuoja jau aktorinį, aš studijuoju ir darom savo karjeras ir tada gavau skambutį iš kažko, ir sako, pakviesim jūs į archyviskupijos dienas ir parodykit pas mus. Su jumis yra aktorius režisierius teatro P, kūrėjas Balys Ivanauskas. Ir apie tą paslaptingą skambutį mes pakalbėsime netrukus po muzikinės pertraukos. Čia laida Pažinimai ir Viktorija Urbonaitė. Goes to girl.
Yeah.
pažinimai. Su jumis laida Pažinimai ir Viktorija Urbonaitė, ir mano svečias yra aktorius, režisierius, teatro P įkūrėjas Balys Ivanauskas. Ir Balys prieš pat muzikinę dainą sakė, buvo toksai skambutis, kuris pakeitė gyvenimą, nors prieš tai atrodė, kad įkurtas teatras greičiausiai patirs visišką fiasko, nes vis nesisekė ir nesisekė. Tai koks tas skambutis buvo? Tai paskambino viena moteris, sako, norim, kad pasirodytumėt archiviskopijos dienose. Nežinau, kaip ten tiksliai tas renginys. Ir sako, bus 400 žiūrovų ir bus daug pinigų. Vietoj 8 žiūrovų. Taip, vietoj 8 žiūrovų ir nulio, nu, visiško nulio finansinio, sako, bus daug pinigų ir daug žiūrovų. Ir mes nuėjom ir parodėm ir tada supratom, kad gal tęsiam, nes labai daug užsidirbom ir dar vyskupas atėjęs mums per petį patapšnojo ir po to dar ilgą laiką, ilgus metus dar susitikęs gatvėje mums sakydavo, o atsimenu tą eilėraštį vieną, ten to Grajausko atsimenu, taip. O tai koks tas eilėraštis buvo? Jis atsimenė, tylinčio nepereiks yra trumpiausias Gintaro Grajausko eilėraštis. Mhm, tai klausytojams, manau, yra smalsu, koks yra trumpiausias eilėraštis. Taip ir yra. Tylinčio nepereiksi. Viskas. Viskas, taškas, nedam tašką. Taip, tai čia, štai šiandien galit cituoti šitą eilėraštį ir sakyti, išmokau šiandien deklamuos. Taip, taip. Baly, kaip atsitiko, kad tas momentas, kada na, vis patiri ir patiri ir patiri nesėkmes, iš pradžių neįstoji į teatro akademiją, paskui įkurtas teatras patiria tokios na, nepripažinimą ir tarsi jisai turi ne per duris brautis, ne pro langus, bet per sienas tiesiog ir nepramušamas lubas. Ką reiškia šitai viduje? Ką išgyveni tada kaip žmogus, kai taip yra na, sunku? Būna daug nusivylimų ir kažkokio tokio tarsi pagrindo po kojom netinki ir toks labai, bent jau aš kažkaip toks atrodo labai pažeidžiamas. Tapau per tuos dalykus, toks labai nepasitikintis ir visiškai praradęs savivertę, gal va taip pavadinčiau toks. Ir tada, nu, tikrai reikia daug jėgų, kad vėl eitum daryti ir vėl bandytum tą sieną ar langą pramušti. Tai, nu, visai sunkus toks procesas, bet dabar žvelgiant į praeitį, aš nieko nesigailiu, viskas taip susidėlioja, kaip turi būti. Kai tu su tėčiu liejai tuos betoninius pamatus arba dirbai... Ne su tėčiu, ten jau kita buvo firma. Aha, su tėčiu vynoginė dirba. Taip, vynoginė. Ką reiškia šitie darbai dabar, kai žiūri atgal, ar jie buvo kažkoks asmenybės formavimo momentas? Ten buvo tiesiog, nu, pamatų liejimas buvo, aš ilgiausiai gal dirbau visą sezoną, tai buvo tiesiog sunkus, alinantis darbas, už kurį tu gauni visai gerus pinigus ir jautiesi kažkokią prasmę darantis, tai tiek, bet ar ten kažkokia asmenybė augo ar neaugo, tiesiog augo noras greičiau į tą aktorinį įstoti ir greičiau pasiekti savo svajonę, nes tikrai jaučiau, kad nėra vieta man statybose, taip galiu pasakyti. O ką tu patartum žmonėms, kurie klausosi dabar ir galbūt yra 12 klasėje arba pasirinko profesiją, įstojo universitetą ir studijuoja visai arba veikia dalykus, kurie na, nedžiugina širdies? Tiesiog atsisėsti ir pabūti su savim ir paklaus, ko iš tikrųjų nori. Ir mažiukai, žingsniukais ar dideliais 7-myliais batais eiti link to tikslo. Nes anksčiau ar vėliau vis tiek, matyt, čia ir visi psichologai sako, kad susidursi su kažkokio, jeigu dirbsi nemylimą darbą su to prasmės klausimu ir vis tiek reikės įspręsti, ar tau yra 20 metų, ar tau 40, ar 50. Vis tiek susidursi ir kažkada, jeigu neišspręsi jaunas būdamas, spręsi senatvėje. Na, aš taip galvočiau, mano tokia nuomonė. Aha. O kaip dabar laikosi teatras P ir tavo kaip aktoriaus karjera? Čia reikia atskirti gal, nes aš kaip aktorius dirbu dar keliose teatruose ir Vilniuje, ir Panevėžy, ir Kaune, tai ten visai tikrai neblogai sekasi, daug pagrindinių vaidmenų ir kiekvieną mėnesį tenka važinėti ir pasirodyti ir gastroliuoti. O su teatru P irgi judom, krūtam, dabar norim ne tik, nes mes esam mūsų teatre dviese. Tai dabar yra tokie užsibrėžti tikslai, kad mes jau radom savo formatą, o mūsų formatas yra eilėraščiai, dainos ir istorijos.
toks miksas, sumiksuoji ir gaunasi labai toks poetinis vyksmas, mes netgi ne spektakliais vadinamo poetiniais vyksmais ir esam jau atidirbę tą formą ir noris jau dabar su kitais teatrais bendradarbiauti, kitiem aktoriam tai perduoti, kad ne tik patys vaidintume, bet pastatytume spektaklį, jau jie savo teatre galėtų tai daryti ir dabar jau mezgam ryšius su teatrais, rašysim projektus ir statysim ten. Kai tu mokaisi naujų vaidmenų, dirbi skirtingose miestuose, susitinki skirtingus žmonės ir tavo kolegos ant scenos yra skirtingi irgi žmonės. Kaip tu priemi tą dabar aktorinį ir tą aktoriaus duoną? Kas tau šiandien tai yra? Aktorinis tai toks tiesiog amatas, iš kurio valgau duoną. Gal taip paprastai pasakyčiau, aš taip kažkaip kuo toliau, tuo labiau nesureikšminu to. Man tai patinka šitas darbas, bet ateity gal aš jo ir nedirbsiu. Nu, nėra, kad aš nenorėčiau dirbti iki pat senatvės. Tikrai? Taip. Aš gal norėčiau toliau režisuoti, būdamas senesnis, jau gal norėčiau dabar padėti truputį žengti režisūrai, paskui jau kai vyresnis režisuoti daugiau ir vien gal iš režisūros gyventi, bet tikrai dėl kiekvieno vaidmenėlio kovoti ir brautis į tuos teatrus, matyt, gal tikrai nenorėsiu. Bet man tikrai džiugina šitą profesiją ir amatas. Pavyzdžiui, jeigu baigi teatro akademiją ir tampi aktoriumi, kur praktiškai dar galima panaudoti šitas žinias? Visur. Pavyzdžiui. Laidos vedime. Galima eiti dėstyti vaikams. Aš puikiai dabar vedu teatro pamokas darželiuose. Labai praverčia. Gali filmuoti visokius video, gali kelti internetą, gali... Čia begalės dalykų. Gali reklamoje dirbti, gali garsinti filmus ir taip toliau. Čia yra. Ar yra darbas, kurį tu norėtum kaip aktorius šito amato žinovas atlikti? Įgarsinti filmą, pastatyti spektaklį, skirtingos auditorijos, galbūt kokiam Netflix'o filme suvaidinti? Aš tai dabar labiausiai norėčiau surežisuoti didelį spektaklį, va, tokį, su daug aktorių, tokį didelę trupę, va čia yra mano svajonė, dabartinė. Tokia, vat. O dėl garsinimo, tai aš turiu disleksiją, tai man jau iš kartai atkrenta, aš tik esu bandęs skaityti knygas, ten įgarsinti, tiesiog pinasi raidės ir tada, nu, supranti, kad gal ir nereikia. Įdomu, kas yra disleksija, ne? Nes gali būt, kad kas nors išklausytų ir nežino, kas tai yra. Disleksija, nu bent jau man, aš netyrinėjau tų baisiai formų, bet pažiūrėjau kelias laidas. Man yra tiesiog, kai aš rašau, man keičiasi raidės. Tai jeigu rašytumėm normaliai namas, tai pasirašytų namsą? Nu kažkas tokio, taip. Jo, tai dvi raidės, čia kad apsikeičia ir aš pats nesuvokiu, kad jos apsikeitė. Tada reikia lietai rašyti, aha, apsikeitė, atgal, taip tiesiog. Tai va tokių dalykų. Tai kai tu bandai, todėl ir būdavo teatre, režisieriai, kurie nesuprasdavo, ten kurso vadovas, kaip čia tu taip lietai skaitai ir kaip čia neišeina, nes aš per skaitimus, kai yra pjesės skaitimą, aš visas išraudonuoju, nes, nu, aš labai blogai skaitau pirmus kartus ir aš vos neatmintinai tą tekstą išmokstu ir būna toks, nu, ir kaip pasakytam, dabar jau gal dabartiniai kartai lengviau pasakyti, bet kaip pasakytam režisieriui, kuriam yra daug metų, gal jis apie tą disleksiją negirdėjęs ir tiesiog aktorius blogai skaito pjesį, matyt, blogai jis suvaidins, bet kad mano kitoks metodas, aš paskui labai gerai suvaidinu, tiesiog tuose skaitimuose atrodo kaip pradinukas, tai čia toks irgi. Na, aišku, čia nepasiteisinimas, čia mano pačio reikalai, tai čia. O kaip tada išmokt skaityti tą pjesę, na, pirmą kartą skaitant arba išmokstant tą tekstą mintinai, kiek reikia darbo? Na, tiesiog aš tai stengiuosi paprašyti, kad atsiųstų pjesę iš anksto. Aha. Ir daug kartų skaitau, kad vos net atmintinai išmokstu. Reikia tik tai akį užmesti ir tada galiu lygiavertiškai sudalyvauti tose skaitimuose. Ar disleksija kada nors buvo koks nors nesusipratimas arba juoko priežastimi? Neatsimenu, matyt, ne, nebuvo. Disleksija, man atrodo, nėra irgi toks retas šiandien reiškinys ir tikrai ir daug jaunų žmonių ir vyresnių, jie turi tą tokį, na, kitokį skaitimą ar ne, kitokį matymą. Bet, pavyzdžiui, aktorių, juk reikia skaityti labai labai daug teksto. Ar tai yra kliuvinys? Ar tu niekada netraktavai, kad tai yra tau sunkiau dėl to? Tai yra sunkiau, bet nėra ko skaustis. Nu, tiesiog tu priėmė kaip tokį dalyką ir tiesiog bandai įspręsti. Jeigu tu negali įgarsinti knygos, tai matyt negarsinti knygų, nes tai per daug tavo laiko atims. Bet tu gali daug dalykų kitų padaryti. Aš galiu atmintinai išmokti eilėraščius.
aš iš lapo neskaitau, aš atmintinai išmokstu. Todėl yra pliusas, aš galiu dabar, turiu galvoje 50 eilėraščių ir galiu bet kada pasakyti juos. Tai čia irgi atrado tokie minusai, bet išvirsta į pliusus. Ar tu pozityvus žmogus? Šiaip esu gana negatyvus žmogus. Negaliu patikėti. Aš toks esu susiraukėlis gal labai toks. Bet šiaip tai stengiuosi labai pozityvus būti ir stengiuosi net per prievartą save versti kažkaip taip šipsotis ir pavyksta. Ir pavyksta. Su jumis laida Pažinimai ir Viktorija Urbonaitė. Ir mano svečias, aktorius, režisierius, teatro PAI, kūrėjas Balys Ivanauskas. Labai trumpai pasiklausykime muzikos, susitiksime netrukus. Tokio, dar, jeigu,
pažinimai. Su jumis laida Pažinimai, Viktorija Urbonaitė ir mano svečias Balys Ivanauskas. Jis yra aktorius, režisierius ir teatro P įkūrėjas. Žmogus, kuris turi disleksiją, bet moka 50 eilėraščių. 4 kartus bandė įstoti į aktorinį, galų gale jam tai pavyko. Teatras, kuris iš pradžių patirdavo fiasko, šiandien sėkmingai gyvuoja ir ieško bendradarbiavimo būdų su daug didesniais teatrais. Ir prieš laidą mes kalbėjomės ir tu sakei, kad atsimeni vaikystėje, jaunystėje tokią patirtį, kaip tu keliavai per Lietuvą su teatru, tiesa, ir ten buvo 500 kilometrų nuvažiuota per Lietuvą. Taip, kas ten buvo? Taip, čia buvo, keliavom tiesiog su kolega, gal čia ne jaunystė, ne taip seniai, čia kai buvo Lietuvos šimtmetis, mes sugalvojom pereiti Lietuvą ir kiekvienam kaimelį miestelį rodyti savo pasirodymus. Tai ten nueini 20 kilometrų, pradėjom Klaipėdai ir buvo finišas Vilniui, ir nueini 20 kilometrų į biblioteką, pasakai eilėraščius, parodai tą savo poetinį vyksmą, permėgi ir eini toliau, ir toks, ir buvo tas žygis 21 dienos, man atrodo, ir labai visokių įdomių žmonių sutikom ten, ir kaip mes sakom, tai praskanavom Lietuvą ir sužinojom iš tikrųjų, kokia ta Lietuva yra. O kokia jinai yra? Mes tiesiog labiausiai džiaugiamės tais mažais kaimeliais ir supratom, kad ten labai kultūros trūksta ir į mūsų renginius ateidavo tiesiog, nu, labai su džiaugsmu visi ir dideliuose miestuose kaip tik buvo visi persisotinę ten kokiam Kaune, iš vis nieks nesusirinko, bet kokiuose Katyčiuose atėjo ten visi ir iš globos namų, ir senoliai, ir mokiniai, ir visi, ir klauso tai eilėraščių, ir juokės, ir tikrai jautiesi reikalingas kažkoks, ir matai, kad atneštas tas pasirodymas tikrai yra įvykis jų miestelį. Mes sakėm, kad esam poezijos šaukliai, kurie eina ir tokie, ir deklamuoja tokie iš senovės tokie. Skam labai romantiškai. Ar yra koks nors trumpas eilėraštis, kurį galėtumėm padovanoti dabar klausytojams? Toks, kuris dabar skamba širdyje. Man gal ne eilėraštis, gal toks ištrauka eilėraščio, kad Grajauskas kažkaip, nu visą šitą Grajauską miniu, nes tas mūsų teatras pradėjo gyvuoti nuo jo eilėraščių, tai jis yra pasakęs vienam eilėraštį, kad jeigu būtume iš tiesų nuoširdus tiek daug, nekalbėtume apie nuoširdumą, apskritai tylėtume. O iš tikrųjų, kodėl tas Grajauskas tokį užima svarbų vaidmenį ir teatro gyvenime, bet ir asmeninėme gyvenime? Todėl, kad jis parodė, kad poezija gali būti visiškai nepoetiška, ji gali būti buitiška ir gali atsitikti eilėraštis einant į parduotuvę pieno arba einant ir stotelį atsitikti įvairiausių dalykų, ir tai gali nugulti į eilėraštį, ir tai nebūtinai turi būti miškas, kažkokia pieva ir taip toliau, nors ir tai gali būti. Tai va, tai tas būtiškumas mūsų ir teatre, pasirodymuose naudojamos istorijos labai siejasi su tais eilėraščiais ir taip toliau, tai tas tokia būtis ir toks kažkoks ironijos gūsis mane labai žavi. Ar tavo paties gyvenimas yra poetiškas? Grajauskiškai poetiškas, tai labai, labai. Tų istorijų nepatikėsi, kiek mes ten turim. Tikrai, tikrai. Tai prašau, Jeteri, nors vieną istoriją. Istorija, tai mes esam, bet čia gal trumpai tiesiog, viena yra, kur aš dabar tokia etaloninė, kažkaip aš ir apie save pasakoju, bet gal pradėsiu nuo tėčio tiesiog, kad kai tėtis buvo mažas, nes mes naudojame ir tėvų istorijas. Ten pasirodėme, kai tėtis buvo mažas, ten jis nusprendė nueiti į sandėliuką ir pasimti kažko. Ir ten toks plytinis blokas stovėjo, ten šitie sandėliukai vienas prie kito, ir pirmos durys atidarytos, o tėvų sandėliukas šeštasis ir užrakintas. Ir tėtis žinojo, kad pirmam tam sandėliuke yra klibanti plyta. Ir nuėjo su draugeliu ir pradėjo klibinti tą plytą. Ir ten per pusę valandos vieną plytą. Tada jie kažkaip per 2 valandas pateko į kitą sandėliuką.
Tada pagavo azartas į kitą sandėliuką, išklipino plytas. Į dar, jie per pusę dienos papuolė į tą šeštą sandėliuką, kuris užrakintas. Ir tada valio, ten ne. Ir atėjo, tada atbėgo ten draugo močiutė, sako, ką darote, išgriovėt sandėliuko, šie statybininkai. Ir, na, žodžiu, ir paskui viskas ten. Ir paskui aš kai tėčio jau klausiu, sakau, o ko tau tam šeštam sandėliuke reikėjo? Sakau, kad tu keurai sienas, tai 5-metis būdamas jis ten. Ir jis sako, ai, vinukų. Ir galvoju, eina savo, sakau. Ir tokią aš išvadą pasidariau savo, kad jeigu mano tėtis dėl vinukų gali keurai sienas pereiti, tada aš jau viską galiu. Nu, tiesiog, man toks buvo atėjo tokia mintis. Tai man toks labai toks simbolinė ta istorija. Aš kiekvieną mūsų herojus prašau ne tik istorijų, bet ir į laidą atsinešti kokią nors dainą. Ir aš žinau, kad šiandien mes grosim Jose Gonzales Stay Alive. Ar yra kokia nors paslaptis, intriga ar istorija už šitos dainos? Jokios paslapties nėra, tiesiog man labai patinka ją klausyti ir mane kažkaip ramina. Vairuojant mašiną, tai aš kažkaip užsidedu ir jeigu dar ilgesnis atstumas, aš net žodžių neklausau, man tiesiog tas skambesys, tas gitaros, tie akordai, mane ramina ir aš taip klausau vieną po kito jo dainas ir kažkaip labai gerai važiuosi. Tai čia tikrai nėra kažkokių kabliukų, kodėl ir taip toliau, man tiesiog kažkaip virpina širdį ir labai patinka. O šiaip, kai tu klausaisi dainų, yra, kad tu klausaisi muzikos, ne tik muzikos, bet ir žodžių? Aš klausau gal lietuviškų, gal labiau tie žodžiai, gal stringa taip kažkaip labiau tą ausį paliečia. Bet nebūtinai, aš nesu tas, kad man labai ten svarbus tekstas, man eilėraščiuose. Aš jau atsikando to tekstą, tai jau dainose gali būti visaip. Tai. Ačiū, Valy. Su jumis buvo aktorius, režisierius, teatro paikūrėjas Balys Ivanauskas. Galbūt susitiksite kur nors teatre? O gal gatvėje. Čia buvo laida Pažinimai ir Viktorija Urbonaitė. Visas pažinimų laidas jūs bet kada rasite LRT radiotekoje, netrukus LRT radio žinios. Pasimatykime po savaitės. A rhythm and rush these days, where the lights don't move and the colors don't fade. Leaves you empty with nothing but dreams, in a world gone shallow, in a world gone mean. Sometimes there's things a man cannot know. Gears won't turn and the leaves won't grow. There's no place to run and no gasoline. Engine won't turn and the train won't leave. Engines won't turn and the train won't leave. I will stay. Your heart as it's keeping time.
rhythm and rush these days. Where the lights don't move and the colors don't fade. Leaves you empty with nothing but dreams. In a world gone shallow, in a world gone mean. But there is a truth and it's on our side. Dawn is coming, open your eyes. Look into the sun as a new day's rise.